Integritrans yra jauna, stipriai auginti įmonė, kuri nuolat investuoja į technologijas bei procesus ir aišku į savo darbuotojus. Integritrans sėkmė lėmė stipri vadovų komanda, darbuotojai orientuoti į pagrindinį įmonės tikslą kokybiškas paslaugas. Vienas iš paskutinių pasiekimų yra SQS standartų įdiegimas mūsų įmonė, kuris atspindi mūsų kokybiškų paslaugų valdymą ir tiekimą. Šiais metais minime savo veiklos 10 metų. 10 metų, kaip esame transporto versle. Pats dirbu nuo įmonės įkūrimo, todėl džiaugiuosi matydamas, kaip įmonė kiekvienais metais auga ir stiprėja. Transporto verslas jis yra ne tik be galo dinamiškas, įdomus, bet taip pat jis yra labai konkurencingas. Todėl norėdami išsiskirti iš konkurento, turime būti pranešesni, labiau susitelkti į klientą, labiau su juo dirbti. Integritrans išsiskiria tuo, kad yra teikiamas didžiulis dėmesys klientui, jis yra asmeniškas. Komanda yra jauna, veržli, sugebanti dirbti dinamiškai. 2016 metais mes pradėjome aktyvę plėtrą, įsteigėme filialus tiek Vokietijoje, tiek Prancūzijoje, įsigijome naujų vilkikų, atnaujinome savo parką ir persikėlėme į naują biurą šiais metais. Mūsų vadybininkai parenka optimalius krovinių gabenimo maršrutus, konsultuoja logistikos klausimais bei sprendžia iškilusias problemas. Sudėtingus procesus valdome įsidiegę informacinę sistemą, kuri yra sukurta konkrečiai mūsų įmonei. Mes ją nuolat tobuliname ir pritaikome augantiems mūsų poreikiams. Nepaslaptis, kad transportojo srityje šiuo metu yra didelis vairuotojų stygius. Mes tai sprendžiame pasikviesdami vairuotojus iš kaimyninių šalių, kurie puikiai įsilieja į mūsų kolektyvą. Vairuotojams taikome aukščiausius reikalavimus, nes nuo jų tiesiogiai priklauso, kaip krovinys bus nugabentas ir kaip klientas bus patenkintas mūsų teikiamomis paslaugomis. Tikiu, kad darbuotojams čia patinka dirbti, nes jie gali inicijuoti naujas idėjas, siūlyti pokyčius bei prisidėti prie bendros įmonės sėkmės.